Labą dieną, su jumis Eko Agro Farm Choice ir aš, ekologiškos vištienos augintojas, Tomas. Esame 21 amžiaus ūkininkai, tačiau puoselėjantis ir senasias tradicijas. Socialinėme tinkle Facebook pastebėjome, kad vartotojams kyla klausimų susijusių su ekologiška vištiena. Ir šiandien dienai pabandysime į keletą iš jų atsakyti. Vienas iš socialinių tinklų sekėjų Facebook klausia: parduotuvėse didelis vištienos pasirinkimas. Lentynos nukrautos vištienos produkcija su skirtingais prierašais. Užauginta kaime, linkėjimai iš kaimo, be antibiotikų ir panašiai. Kaip man išsirinkti ir suprasti, kad perku ekologišką vištieną? Dėkojam už klausimą ir labai svarbu atkreipti dėmesį į pagrindinius tris kriterijus, renkantis ekologišką vištieną. Pirmas – pakuotės ženklinimas. Visos pakuotės turi būti paženklintos specialiais ekologiškos produkcijos ženklais. Antras punktas – pateikimas lentynose. Ekologiški produktai jokių atveju negali turėti kontakto su neekologiškais produktais. Dėl to jie yra pakuojami į skirtingas pakuotės, kartais net dėdami į skirtingas lentynas. Kai kurios parduotuvės turi atskiras sekcijas ekologiškai produkcijai. Trečias punktas – produkto savybės bei išvaizda. Ekologiška vištiena yra standesnė, jos poodiniame sluoksnyje yra susiformavęs natūralus riebalinis sluoksnis. Taip pat jos yra tvirtesni kaulai bei tvirtesni sąnariai. Jų yra didesnis svoris dėl ilgesnio auginimo laiko bei geresnių gyvenimo sąlygų. Norėčiau padėkoti už klausimą sekėjai ir padovanoti jai 25 eurų kuponą apsipirkti mūsų elektroninėje parduotuvėje www.ekoagrofarm.com. Ačiū, kad su mumis buvote. Ir kviečiu toliau aktyviai dalyvauti mūsų socialinėme tinkle Facebook ir uždavinėti klausimus. Vienas iš aktyviai dalyvavusių ir uždavusių klausimų turės galimybę laimėti piniginį prizą – apsipirkti mūsų elektroninėje parduotuvėje.